7 min. Po 11 valandos, įdomi prieki su pirmąja be stabdžių programos valanda ir anonsuotas svečias punktualiai kaip niekad čia pas mus, Jisinas Jirutis, gerą dieną. Labą dieną, čia, čia punktualiai kaip niekad aš ar kiti irgi. Pirmadieniais tokia taisyklė, jog beveik visi vėluoja. Ir Aha. dažniausiai tai ir suverčia savaitgaliui, pirmadieniu, neįsimiegojimui. Laikrožio pasukimas tavęs ne, ne, ne kažkaip... Visiškai jokio. Man yra keletas dalykų. Man oras, laikas ir pinigai. Ne, pinigai tai jo. Bet oras ir laikas manęs neveikia. Tik tai nulis mane veikia. Je... Va! Va, o jo. kas būna, kuomet būna pilnatis ar ne? Kažkas... Aš niekad, manau, kad niekas negali atsakyti, kas būna, būna pilnatis. <laughs> Bet randi panagėsi Žemė atsikėlęs ir. Ne, ne. ne. <laughs> gerai, kaip gyveni, seniai matėmės? Gyvenu gerai, tai gyvenu gerai dėl to, kad buvau kelionėje beveik mėnesį po Prancūziją ir Portugaliją. Ir daug laiko praleidau vandenyje, ir, ir šeimai viskas gerai, ir, ir man viskas gerai, ir, ir nauja kūryba. Tu, ir ne, nauja ne, net prie ko prisikabinti ant labai norint. Ne labai. Ne, iš tikrųjų, kaip ir sakiau, manęs neveikia oras, tai netgi grįžus čia, manęs netrikdo, net kad yra šalta vėjota ir, ir žvarbu. Bet tau patinka, kai tau yra vėjota? Uh, ne. Man, aš, aš kadangi užsiminėjau banglentėmis, tai banglentėmis reikia bangų. Bet ir... vėjas nebūtinas. Vėjas geriau, kai jo nėra arba kai jis įpučia nukrento. Tai čia tokie svarbiausi dalykai. Gerai, tai yra aistra tavo ir didelė, tavo Facebook draugai tai mato ir tai prasidėjo prieš šešerius metus, ar ne? Panašiai jau. Kodėl tu nusprendėjai, arba kas taviai kalbino, ar kas čia atsitiko, kad, tad sakau, varom pažiūrėti, papirčia. Mane draugas įkalbino Girmantas Niniškis, kuris e, šiais metais buvo paskutinis dešimtasis surfkemp, e, kurį jis darydavo nemokamai žmonėms, kurie norėjo išmokti ir pabandyti panglintės. Tai lygiai taip pat jisai mane pakvietė prieš šešis metus atvažiuoti į tą ketvirtąjį surfkempą. Aš atvažiavau ir, ir varintas kablys nugaroje. Ir taip na, užteko pirmų kelių kartų ar... Užteko prie... pirmų trijų metų, kad aš tai po truputį a, į tai įsijaučiau, įsivažiuočiau, užsikabinčiau ir paskutiniai trys metai jau gan tokie intensyvūs. Taip, šitą mėnesį, kurį tu praleidai nelietuojant. Tai tu net krantė nebuvai. Nelabai. Kaip sekės? Gerai. Įdegis, matau, irgi pagautas, neblogas. Netgi sugebėjau. A, e, Mums dažniausiai būna taip, kad mes, kadangi su hidro kostimu plaukiam, mhm. tai čia būna ant kaklo tokia oh. linija, tai netgi sugebėjau iš tikrųjų padaryti, kad jos labai nesimatytų, tai turėjau progos ir šiaip pasdenginti. Jeigu da, reikėtų rinktis, aš nežinau, geriausius paplūdimius, geriausias bangas, geriausias vietas, trietuką turi tokį? Uh, jo, turiu, kadangi nelabai daug kur dar buvau, bet mano trietukas tai tikrai būtų Prancūzija, Portugalija ir... Fuerteventūra, tai Kanarų salos. Uh -huh. uh, tavo Facebook profilį yra toks parašymas. Uh, vaikas nėra stabdys daryti dalykus. Čia mano žmona tai parašė. Bet jo, nuotrauką. <laughs> <laughs> Ir du atrodo taip. Gyvenimas pasikeitė labai, bet pasirodo matyti, kad nelabai po to, kai jau tu tapai tėvu. Uh, gyvenimas, aš manau, kad negali nepasikeisti, kai, uh, kai tampi tėvu arba mama. Uh, bet uh, aš manau, kad. Uh, Pasikeitė tik tai gerą pusę, aš dabar realiai nebeturiu naudoti žadintuvo, pavyzdžiui. Mane vaikas pakelia ir o, aš visą laiką turėdavau problemą su žadintuvu, aš jį tiesiog prasnuzindavau, niekada net skeldau laiku. Tai, vaiko tada... neprasnuzins, ne? tai, tai dar netgi šėjo į naudą. Aš išlaiką dieną pradėjau anksti, apie septintą ryto, tai tai, tai aš nežinau, tik tai geriau, tai ypač tuo labiau, kad kai vaikas yra, jisai tavo pakelia septintą ryto, tai tu jau e, tiesiog... Papat, natūraliai turi žymį daugiau laiko dienoje ir turi daug daugiau e, ką daryti. Aišku, pradžiai yra keista ir vaikas reikalauja daug dėmesio, bet, e, bet viską įmanoma pasidaryti. Čia manau, tik tai yra e, tas toksai, kur, oi, negaliu ten maryti, nieko nespėjau, yra tik tai tavo kažkoks susigalvojimas, galvojimas, vaikas tikrai niekur netrukdo, mes jau, mūsų dukrai jau yra truputį virš 8 mėnesių ir mes jau buvom du kartus Portugalijoje. Tai, Lengvai keliauja ir viskas trukoja. Jo, noriu perduklinkėjimus savo žmonai ir dukrai, kad, kad iš tikrųjų mano dukra yra, nežinau, tobulas vaikas, jis net neverkia, kai lėktuvus krendama. O. Tai. Du, čia yra tas aklai išnešėjęs dalykas. Į tėvą labiau ar į mamą. Aš manau, kad tai iš būdo e, iš ramybės tai atrodo, kad nei viena. Mes visi bus už mane, esame tokie gan, gan e, greit užsidegantis. Bet e, iš auks, aš manau, už tos ramybės. Aš tikiuosi, kad ne. Bent jau iki dvylikos, <laughs> kad neišauktų. Gerai, kaip jį reaguoja, kuomet tu groji gitara namuose? Gal tuomet įveikia? Uh, ne, jinai neveikia, bet nežinau, gal, manau, kad galiu tai pasakyti. Uh, aš kadangi, kai jį gimė ir prieš ją gimstant, ir prieš žmoną įgrodau daug sukusnį gitarą, o jį uh -huh. gimė vaikas, ypač kai tokį Bibi Bjorną yra tokia su pamakėdutė, o uh. kojoje supi ir aš įgrodau, tai uh, toks labiausiai atminimas mano, kad uh, aš pradėjau ją įgroti tokia tiesiog daina, kurią taip netikėtai gausiu, kad apie ją pradėjau dainuoti. Kad, kuri gavosi jai ir aš tada ne porą kartų dar paragrojau ir jį tiesiog taip klausėsi, klausėsi, klausėsi ir apsikakojo. Tai... Du, tai net, aš, aš priemėjau tai kaip komplementą. Aš tikiu, tiesiog iki apsišikimo, aš tai toks pasakiau. O, o rokeriui tai turėtų būti kažkas tokio. Ne, man labai tiko ir aš labai netgi apsidžiaugiau ir yra tam įrašai, aš turiu telefoną, kuri... E, girdėsi kaip į toks... Kažką, o aš pradėjau skaityti, nes man nu, tikrai tai buvo, aš manau, kad kažkaip paveikė, tu būtat palaidavoje ir, ir, ir išvarė visą stresą, tai aš manau, kad tai yra gerai. Čia mes kalbam apie dainą Steve's Mystery. Ne. Čia ne. yra kita daina, A -a -a. kurią aš išleisiu, manau, dar gal šį mėnesį. Gerai, o kaip, kaip Freakstone Flow reikalai, jums viskas tvarko, albumas viskas yra, jūs to par ilsitės, kažką darot, ko nesakysite dar mums? A, Šiuo metu, vat, aš buvau išvykęs beveik mėnesį, tai aš ilsėjausi, o dabar Rokas, grupės Bugnininkas, yra išvykęs irgi keletą savaičių, taip pat surfint su kitais draugais. Ir kitokia, tai šis mėno pusantro tokia yra ils poilsio. Mes lapkričio 30 turėsim koncertą Kutrynos bažnyčiai, paskutinį šiais metais. Uh -huh. Ir, ir kūryba, po truputį pradedam penktojo albumo, tai grupiai yra viskas gerai. Bet tu paraleliai dabar dar užsėmiai savo asmeniniais reikalais, su savo asmeninė muzika. Jo, nes... bet aš, aš visą laiką tai dariau, tai gal nebūtinai e, buvo labai daugam žinoma, bet aš esu įrašęs e, nemažai kūrinių su ta pačia grupė The Sneakers, kurie yra o. šokių muzikos e, kurieji, tai ir dar kelio tų kitų didžiejų, tai, tai aš visą laiką dariau tą tokią šalia dalyką, tiesiog jis, e, aš labiau gal mes suroko grupę, kaip čia pozicionavom, kaip mūsų tokį pagrindinį dalyką. Ir, o dabar, tiesiog kai, kai sukūriau tas septynes dienas, kurios perės į kažkokį albumo pavydalą, turbūt neužilgo, tai tiesiog aš supratau jas grodamas savo dukrai, kad aš nemanau, kad jos tinka mūsų grupiai. Tai o kam jas išmesti arba jų niekur nepanaudoti, nieko geriau jas išleisti ir žmonėms to gėdė, kad jam patinka ir atrodo, ir kad jie mėgautųsi tuo. Mm -hmm. Dainoje, taip, vykmi, yra kitas balsas, ne tik tavo, Monika Punziutė, Monik. sutiko, sutiko Monika su, su tavim. Taip. Tu buvai iniciatorius, sakai, reikia... Nu, kad, atvaryk. Aš papasakosiu labai trumpai. A, šią dainą aš... A, tai buvo viena pirmųjų dainų, kur aš kažkaip pagalvojau, kad tai nėra skirta grupiai, ir aš ją grodavau vis ir vis prisimindavau, vis numesdavau, vis nebaigdavau. Ir tada, kai mes pradėjome rašinėti albumą, kai aš pradėjau rašinėti albumą kartu su produceriu Noriu Bergerudu, su kurio visą, prie visų septynių kūrinių ir dirbau, ir dirbom prie Friks albumo praeito, tai ir kažkaip, aš žinau, kad aš noriu kažkokio moteriško vokalo štadinoje. Ja, ir jis čia, realiai buvo netgi jo idėja, tokia kaip ir, nes aš buvau net apie Moniką kažkada gal ir pagalvojęs, bet užmiršęs. Ir, ir jis man sako, tai tu paskambink Monikai. Ir mes paskambino Monikai. Ir jei nusinčiau demo, aš manau, kad ji nebuvo labai e, užtikrinta. Aha. Nes vis tiek country muzika tokia, nu, tai nėra šio laikiškai galbūt prieinama, kiek galėtų atrodyti. Ačiū, prodiuseris yra pasakęs, kad kaip žmogus e, griuojantis country, tu labai bijai country. Jo, jisai pasakė šitą man. Tu bijai country. <laughs> ne, aš nebijau country, bet aš, aš gal bijau, e, ne, ne tiek ir bijau, aš manau, kad kai, kai tu leidi kažką naujo ko žmonės iš tavęs nesitikė, tu šiek tiek pergyveni ir jie priimsta, ar jie tai atmes, ar, ar atvyks, įvyks atmetimo reakcija. Tai. tai ką Monika pasakė, kuomet išgirdo, tą, tą, išgirdo ir, ir, ir... tą pirmą darbinį variantą dainos, tai ji, aš tikrai atsimenu, kad jinai labai ilgai mane atrašė ir aš žinau, kad jinai, manau, kad jinai labai ilgai galvojo, ką aš čia darysiu. Hmm. Ir tada, kai mes atėjom į studiją, aš iš tikrųjų mes... Buvom sugalvoję, kad jei pateiksim kitos dainos pasiūlymą, kurios net negirdėjo, mes jai leidom, paleidom tą dainą ir sako, man šitą nelabai. Tai sako, gerai, mes paleisim tau tada kitą. Ta, kurią aš tau ir siunčiau, mm -hmm. ir, jinai, ir mes jau tada jau buvom ją suaranžavę ir rašė, kad jis skambėjo visiškai kitaip negu tada darbininkė. Ir paklausė. Ir, ir paklausė, sako, aš šitą dainą girdžiu visai kitaip. Bet galėjo būti, jog galėjo atrengti durim ir išeiti? Galėjo. Galėjo. Nepadarė. Nepadarė. Ir, ir manau, kad jinai, kiek jinai man sakė, labai to džiaugiasi. Tai. Aš žinau, kad pasidžiaugtų ir klausytų, jei mes debutą čia paleisiu mūsų atryje, yes. jūs nesi rūtis su Monik, Steve With Me. Grįšim, pokalbį pratęsim. Aš žinau, kaip bičiuliai, jūs nesi rūtis su Monik, Steve With Me. Mūsų premjera mūsų atryje ir pasisisunas čia pas mus žmogus, kuris nebijo country, groja country, bet šiaip dar groja ir Flix on Floor, kurie visai kitokią muziką turi. Hey. Eksperimentai tokie, da, smalsumą žadina, bet kaip ir tu pats sakai, šiek tiek to jauduliukų ir nerimo vis tiek jimai ir, ir suteikia. Kažkas tokio panašaus bus ir kiti tavo kūriniai. A, kiti kūriniai. Jo, aš manau, kad... Aš nemanau, kad kiti kūriniai ir šiaip visas tas mano septynių dainų albumas, kurį išleisiu, dar negaliu pasakyti kada, bet a, jie nebus vien tik country American toks stilius, ten bus ir kitokių dainų, ir bus ir šiek tiek liudesnių, liudnesnių dainų. Uh -huh. Šiek tiek gal netgi ir aktyvesnių dainų, bet uh, manau toks turėtų būti visai fanai. Netgi viena, vieną dainą įrašiau saukulelę, tai ko aš niekada negalvojau, kad tai įvyks mano gyvenime, bet vad... Uh, Dalyk, niekada neskai, niekada. Tačia, kaip, čia tas sako. bus havajietiškų motyvų, kur tai neturės akimirksiai. Okay, ne. ne. Ir dar kita diena. <laughs> Saukulėlė <laughs> daina visiškai nevajietiška, netgi man kažko primena grupę The Eagles. Tai, tai, va, tai, net nežinau. Atsistebinimus iš to. Aš labai noriu sukelti tokį e, nuostabą ir tokia klausimus. Nu, Klausimų žingsnių, ką padėti, kad kasgi čia bus, bet galbūt tai bus pasirodys labai paprasta ir labai, labai primtina. Mhm. Klipas kūrinių, kurį mes grojame, taipogi pakankamai įdomus, jis yra nespalvotas. Tai, iš kur jis gavo tos batus? <coughs> Laupiau, Lioparnis. Monika, tai gavome mes tiesiog iš vienos parduotuvės, kurioje kurio reklamos nedarysim, kadangi mums nemoka. Jis, jis gerai. O kitus batus tai buvo labai jokinga. Aš buvau Velsė, tai nėra tokia dirbtinė banga ir šia vasara aš ten mhm. buvau nuvažiavęs, pasitariniruoj tiesiog. Ir mano draugas, esančiame man nuoroda internete, kur yra tie batai, leopardiniai. Taip. Aš visą laiką, visą savo, nežinau, 3-4 metus ieškojau ant kulno tokių rokenroliškų batų, kurie, na, nu, bet tikrai būtų. Kaip priklauso. Jo. Taip. Ir aš matau tos batus, ir, ten, ir jie tiesiog tobuliai, ir jie yra ten internetiniai parduotuviai, kur yra 50 procentų nuolaida juos užsisakyti, ir aš juos užsisakau ir nusipirku, ir pasirodo, jie man juos gali pristatyti kitą dieną vėlse. Ugh. Tėk, kur tu esi. Jie ja. tai man pristatė tas batus e, ir, ir nemokamai pristatė, aš juos gavau ten ir aš juos tiesiog turėjau susikišti kažkaip į savo mažą kuprinę ir pasirašyti Lietuvą. Tai man labai įdomu, ką galvojo e, tie, kur e, oro uosto apsauga, kur praleidžia. Tai dabar kūras su didelio kuprinaitoje ten. Aš ja, žiūrėjau. Mm -hmm. mm -hmm. bet, okay. bet jau klipų išėję tu turėjai iš karto jau. Kai tik nusprendai matyti, ką filmuoti, tu turėjai tos batus jau galvoti. Be abejonės. Aš, kadangi tai yra tokia, kaip čia pasakyti, mano idėja, bet aš manau, galima sakyti, bendras darbas su Justė arba Novičiūtė, kuri filmavo klipą ir kuri montavo viską. Montažo režisieriai yra. Tai aš tiesiog jai pasakiau, ką mes norim nufilmuoti, kaip mes sudėliojom. Arvidas Bainauskas padėjoti šiek tiek su šviesomis, statyti, kad atrodytų klipas taip, kaip atrodo 50-ųjų, 60-ųjų. Tarantiniškas reikalas, su manimi. Jo, tave. ir, ir, vat, ir, nežinau, ir, mes, vat, realiai, tai yra, mano, ir, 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 ir Vėlgi jo. naujas dalykas. Jo, bet aš esu Freaks'o paskutinį klipą, kurį dainai The Start, tai ten yra mano idėja, tiesiog kad aš neregisavau, bet to klipo, tą šoką, kur mes nusirenginėjom klipę, tai irgi sugalvojau. Tai... Hmm. tai va, bet jo, bet pirmas mano kaip iregisuotas klipas, tai aš labai esu jo patenkintas. Nebus kaip su banglintima, vieną kartą paragavęs, ne, nepasuksi dabar link link tos pusės. Ne, bet aš dabar jau, jau turiu porai dar klipo idėjų, tai turbūt irgi pats darysiu. Gerai, ar, čia, ar, ar tu čia taip pasikrovai per atostogas, nes atrodo žiauriai nervingas. Aš turbūt gal dešimt dabar, aš matoju atostogai. Jo, bet aš kažkaip paskutinius porą metų ar metus, nežinau, man taip tiesiog gavosi, kad susidėjo gyvenimas ir, ir dukros gimimas ir, ir mano pačio gyvenimo pokyčiai šiek tiek tokie, kažkaip man atrodo, kad Kaip ir, va, niekas, ne, kaip ir vaikas, taip ir kiti dalykai neturi tav trukdyti daryti, ką nori. O aš noriu ir gaminti banglentės, ir surfinti, ir, ir kurti muziką, ir noriu kurti klipus. Tai aš manau, kad viską mes galime daryti, tiesiog reikia gerai susiplanuoti laiką ir mažiau jo švaistyti. Gerai, o nu, aš kaip skeptikas vis tiek šiek tiek, kad tai būna, jis nesirūpės užsiparnės. Be abejonės, kiekvieną, ar, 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 ar. Kad, kad, kiekvieną dieną. O taip, bet vieną dieną. Bet pozityviai užsiparnės ar tas toks negatyvas buvo tas? <coughs> <coughs> Negatyvo mažiau, aš stengiuosi kažkaip užsiparinti, kad... kad iš to kažkas išeitų. Kaip čia vienas, vienas toks yra garsus amerikietis, kuris ten yra tas vadinamas, nu, entrepreneur, aš nežinau kaip tai išsiverčia. Nu, žodžiu, gyvenimo, ten, tai durų varė. Tai jis yra pasakęs, kad geriau ir, nu, suklysk, tu, taip as nesugriuk, tau, kad nepavyktų, nes tu tada žinosi, ką padaryti kitaip ir kad sugrįžtum ir padarytum žymiai geriau. Tai aš iš tos pusės galvoju, kad, kad aš neusiparinu, kad, o ne, Jėzus kaip lyja, o dieve mano. Ir, oh my God, o, my groda dabar daryti. O dieve mano laikas persisku. Oh. Tai aš tai neusiparinu, aš įsigalvoju, aš kažkaip stengiuosi Užduoti klausimą ne kodėl man kažkas nepavyksta, o kaip padaryti, tai, ką aš noriu padaryti, kad man tai pavyktų. Tai aš tikiu tą i, sprendimų ir, ir darimo gale, o ne tik tai kalbėjimo ir galvojimo. Mm. Tai, Nors sveikų užsiparinimo tuo pačiu. Nu tai taip. Na, taip, taip. taip, taip, taip. Labai smagu buvo tavęs šiandieną pamatyti, pirmadienį ačiū, tu taip pat pa, pa, turbinai ir, ir laukiam žinių dabar, laukiam žinių tiek iš tavęs, tiek iš uh, friksų, tiek be, be. ir iš, iš, iš to naujojo albumo ir, ir naujų duetų. Tai labai ačiū, tikiuosi, susitiksim, kai išleisiu antrą dainą. Tai iki žiūrėjau. greito tada? Tai iki greito, ačiū Jums labai. Ate. Iki.